senovės astronautų teorijos. Įvairios teorijos apie protingų ateivių apsilankymą Žemėje nemoderniais laikais. Kontaktas su nežemiška civilizacija dažnai yra siejamas su žmonių kultūros vystimosi pradžia, technologijomis arba religijomis. Pasak kai kurių tokio tipo teorijų, dauguma dievybių iš tikrųjų buvo ateiviai ir pažangios technologijos buvo palaikytos jų dieviškumo įrodymais. Taip pat dažnai spėjama, kad žmonės yra ateivių palikuonys arba kūriniai. Senovės astronautų teorijos yra skeptiškai vertinamos mokslinės bendruomenės ir susilaukia labai mažai rimtų mokslinių tyrinėjimų, bet jos yra dažnai naudojamos mokslinėje fantastikoje. Statiniai ir daiktai. Kai kurie teorijų šalininkai sako, kad tokie statiniai kaip Gizos piramidės, Maču Pikču, Balbekas ir panašiai negalėjo būti pastatyti tų laikų technologijomis ir teigia, kad jie yra pastatyti ateivių arba su jų pagalba. Daugelis archeologų tokius teiginius kategoriškai atmeta. Naskos piešiniai – tai šimtai milžiniškų piešinių ant žemės, kuriuos įmanoma atpažinti tik iš oro. Jų sukūrimo būdas ir paskirtis taip pat kartais yra siejama su ateiviais. Tiesa, profesorius Dževonitskelis, naudodamas tik technologijas, kurios, manoma, tuo metu žmonėms buvo prieinamos, sugebėjo šiuos piešinius gan tiksliai atkartoti. Kai kurie antikiniai dirbiniai primena modernius lėktuvus ir sklandytuvus. Religiniai tekstai. Teorijų šalininkai sako, kad mitai apie dievus, kurie nusileidžia iš dangaus ir sukuria žmonės arba jiems vadovauja, iš tikrųjų aprašo ateivius, kurie dievais buvo palaikomi dėl savo pažangių technologijų. Panašus fenomenas yra žinomas ir moderniais laikais. 20-o amžiaus pradžioje buvo atrasti krovinių kultai, izoliuotos kultūros, tikinčios, kad modernus laivai ir lėktuvai yra atsiųsti dievų. Artūras Clarke spėliojo, kad bet kokia pakankamai pažangi technologija yra neatskiriama nuo magijos. Senajame testamente aprašomas skraidantis objektas, kuris atrodė kaip ugningas viesulas, o nusileidęs ant žemės, kaip pagamintas iš metalo, jame, pasak teksto, buvo keturios gyvos būtybės, panašios į žmones. Kritika. Be teorijos šalininkų antikinių tekstų ir dirbinių interpretacijų kol kas nėra rasta jokių įrodymų, remiančių šią hipotezę. Dauguma mokslininkų laiko tokias teorijas nepagrįstomis ir žiūri į jas skeptiškai. Dalis teiginių apie senovės astronautus prieštarauja vieningoms mokslinėms archeologinių radinių ir antikinių tekstų interpretacijoms. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.